Kokiu? Labas vakaras. Labas vakaras. Čia prieš akis savo turiu jūsų CV. Su? Čia jūsų vardas būtų Gytis. Taip. Žiūrėkit, situacija tokia. Iš kokio miesto jūs esat? Aš esu iš Vilniaus. Iš Vilniaus. Patogu, aš taip pat Vilnietė. Klausykite, žiūrėkite, dabar matau darbo patirtis Kalnapilis, Ramvistas, Jūrieji geležinkeliai. Ir dabar dirbu Defoj, tačiau atlyginimas yra pats gan per mažas, kad išgyventi Vilniuje. Dar kartą pakartokit, nelabai trukinėrišės. Šiuo metu dirbu Defoj, tame inžinieris, bet toks ten inžinieris, labiau vadybinis darbas. O kiek jums metų yra, Gyti? Man 21 metai. 29? Vieneri. 21. 28 metų. Labai žavus tas toksai 21 metai, taip labai seksualiai skamba. Na, dėkui. Klausykite, o dabar darbo pasiūlymas būtų toks. Aš esu savininkė. Žinote, kur kruizuose dirba kolektyvas? Tai būna barmenai, padavėjai, ten tvarkytojai. Taip. Kambarių, žiūrėkite, galėčiau pasiūlyti darbą jums ar domintų? Žiūrėkite, koks tai darbas ir koks užmatys jis yra, aišką, domina. Darbas būtų, nu, toks daugiau asmeniškas. Toksai daugiau man. Atlyginimas būtų priklauso nuo tavo pačio sugebėjimo, aišku, nuo 5 iki 15 tūkstančių litų. Tai koks darbas? Gyvenu Vilniuje. Turiu vairuotoją savo. Jisai atvažiuotų, paimtų tave. Priveštų. Nu ir ten supranti pats, nu ta prasme, aš ieškau, vat, 21 metai, Gytis, o kaip atrodai pats? Nu, tiesiog atrodo, nu tai... Pirmiausia, gal nuo to reikėjo pradėti? Nu, išvaizda labai svarbu darbe. Na, taip. Tai taip. O čia į kurias CV siunčiau? Kaip sakot? O į kurias CV siunčiau, į kur nusiunčiau šį CV? Aš šiaip radau CV jūsų. Kur? Nu, kur? Ir nepaslaptis? Kur aš viską galiu, suprantat? Kai labai nori, tai viską randi ir iš visur viską ištrauki. Čia visiškai ne problema, bet dabar kaip tik dar, vat... turiu priešais lapą. Tai va, kaip žiūrėk dabar, eisiu tiesiai šviesiai. Pinigai nemaži, kaip supranti? Na, taip. Priklauso dar kartą kartoju nuo tavęs. Atvažiuoji, aš tau paskambinu, tu atvažiuoji. Nu, ten, masažas ar dar kažkas. Atrodau neblogai. Man 38 metai. Lupos silikonės. Krūtinė, dydžio, taip pat pakelta, pasportavus presas. Viskas tvarkoja, bet žinai, nu, turiu vyrą, nu, čia viskas būtų labai asmeniškai, niekas niekur nelystų, niekas nieko nesužinotų. Nu, bet duočiau mašiną, viską, jeigu gerai. Ne, reikia pasvarkyti iš tikrųjų, kad Laimė supranti tai. Mano vardas Laima, jeigu ką. Malonu. Ponia Laima. Malonu. Ponia Laima, aš esu. Tai va. Taip, ta prasme, nu, darbas tavo būtų, kaip čia pasakyt, aš paskambinu, tu atvažiuoji. Man, kaip žinai, kaip vergas. Toksai išdykęs vergas. Na, gerai, pasvarstysiu tada. Pasvarstysi, ar ne? Na, tai, reikia tai pasvarstyti logiškai. Tai tada už... Ar ta prasme, ar tu kiek procentaliai duodi man, kad sutiksi? Nu, ar man laukti tavo skambučio, ar ne? Nu, skambučio kokį 70-80% tikrai. Tikrai taip, ar ne? Šaunuolis, tu, nu ką, jeigu nori pažiūrėti mano nuotraukas, žinai, Facebookas yra. Tikrai žinau. Ir paskui aš tau pasakysiu, nu, pokalbio pabaigoju savo telefono numerį, viską, elektroninį paštą, atsiūsi man, o klausyko, kaip tau trysia?
Nemėginau. Nežinai, nebandęs? Mm-mm. Ne? Ne, tokio nebandėm. Mm, tai o kaip už pabandymą? Nežinau. Žiūrėsime. Žinai, vis dėlto. Mm-hmm. A, man, jeigu aš kaip prisimenu save jaunystėje, tai vat, kai netu, aš tau taip realiai taip ir pasakysiu, vat, nuo to panašiai ir pradėjau. Įdomiai. Nu, ir va, matai, šiai dienai, vat, pati galiu mokėti, vat, už tokias išdaigas, žinai, supranti gyvenimą, paspalvinimą, kaip čia tai. Tai va, tai viskas, tu kaip suprantu, tai vat, viską aš tau paaiškinau. O iš balso, tai balsas, tai labai žiauriai, žiauriai seksualus tavo. Dėkui. Jau net galėčiau dabar. Na, gerai, tada susisieksime. Tai telefonas, čia dabar mano ofisinis yra numeris. Uh-huh. Ofiso. O asmeninį, tai aš tau pasakysiu trumpąją žinutę man atsiųsk numerį. Uh-huh. Tai yra tekstą atsiųsk, aš tau perskambinsiu. Numeris uh-huh. būtų... 1601 Zip FM. Zip FM. Nu ką, mielas draugė, zip tarpelis ir tavo pranešimas, tu sutinki ar ne? Ne, dėkui. Turi merginą, kuris alimai stovi man. 80% pas... Senė, nu bet tai kliuvai, aš tavo sakysiu. Neįkliuvau. Tu prostitutė esi. Bet tavo laimėj prabangi prostitutė. Už penkis štukas. Nes už penkis kaigų pasirašai, tai tu nenori to žodžio šliosas sakyti. O gam, tu žinot, iš kur numerikavot? Iš kur? Dalina čia, prie spaudos rūmų. Prie ZIPFM, o tu tikrai merginą turi? Tikrai taip. Kuri ką tik praėjo pro mane. Savo ir kaip jūsų santykiai? Na, gan gerai. Kaip jūs, seniai jūs jau kartu? Na, dabar tuoj pusę metų. Pusę metų. O tu esi kad nors bandęs ar išbandęs, kaip sakant, savo meilę parodyt, ar gaut meilės iš vyro? Ne, dėkui. O gal norėtum? Ne, dėkui. Enu hebra. Ačiū jau mano, bičias, baigiam. Ok, sorry. Gerai, gyti linkėjimai tau. Beje, numerį atsiunti, žinai kas? Dabar pasakysiu. Tavo kambariokas. Paulius. Gerai, grįšiu duoti, venu. Gerai, gerą vakarą, sėkmės. Duok Pauliu diržiuko. Gerai, tada, dėkui. Čau. Gerai. Iki diržiuką. Gerai, tada duosiu to diržiuko vyzio. Būk įsijungęs. Tu jiems svarbus. Radistai per ZIP FM.